Suk, suk į tą juostą, durniu. Laikyk, laikyk. Kas yra? Tu, blin, neįsijaus taip. Kas yra? A tokį marinį ir bazarinį. Ir tokį briedą varai. Nu jo, aš nekėsiu aš tau. Sakau, tu varai tu kaip gyvas. Pats gal ir šneki, aš per mėgus niekad nešneku ir neknarkiu. Je, pasakyčiau aš tau, kaip tu nešneki, kaip tu nekalbi. Vsio, užteks mėgot. Dabar aš pasnausiu, o tu stebėk šitą namą.